Kągi, jūsų dėmesio į rubriką pavadinimu Ant lentutės, kurioje mes apžvelgiame tai, kaip sezoną pradėjo komandos, kokios jų yra stiprybės ir kokios jų silpnybės, bei apskritai tai, į ką verta atkreipti dėmesį, žiūrint į tas ekipas. Ir tai darome kartu su kolega Mindaugu Braziu. Mindaugai, laba. Labadien. Ir pasižiūrėkim į Panevėžio Lietkabelį šį kartą. Taip, komanda, iš kurios asmeniškai aš ir manau turbūt visi tikėjosi nemažai, nes gana anksti pradėjo komplektuotis, susikomplektavo, tikrai atrodo pakankamai neblogą komandą, bet vat, startas buvo nekoks. Ir tos, aišku, rungtynės su Žalgiriu truputėlį viską glaistė, bet pats žaidimas man toks, nėra iki galo turbūt nei man toks, geras, nei manau turbūt sirgaliam. Tai galbūt truputėlį galim pasižiūrėti į tas, kas tai yra stipriosios pusės, kur yra jų ten silpnosios. Tai. Pirmas, kas yra, vis tiek yra žaidėjas, kuris gali žaisti pick and roll, kuris yra neblogas žaidėjas su kamuoliu. Ir turbūt artimiausias didelis, kuris žaidžia, yra du variantai. Arba gali būti tuščias kampas, kai mato, čia visiškai nėra nei vieno žmogaus. Kartais galbūt atsitinka, kad atbėga, ten yra žmogus, bet jie vis tiek jie žaidžia tą pick and roll, nes jie turi. Ir jeigu tai yra iš karto įmanoma atakuoti, jie atakuoja. Arba ar tai prasiveržimai, metimai, va šitoje vietoje pick and pop situacija ir gana lengvi taškai. Vėl su Žalgiriu kažkokia buvo rizika, Narėsas pamatė, lengvas metimas. Tai va, čia pirma opcija, ką visos komandos nori daryti, jeigu yra variantas iš to pačio pirmo pick and roll nubausti. Kaip mato, šitoje situacijoje jau nėra tuščio kampo, bet Gintvainis Jokubas vis tiek žaidžia pick and roll. Lyg ir nieko nėra, jie turi teisinį, iš karto nelaukia. Jeigu mato, kad situacijos nėra, tai nėra, kad tai pasimetė, sustojo ar dar kažkas, tai yra pratesimas. Ir toliau kitoje pusėje yra žaidžiama hand-off situacija, vėl jeigu nėra situacijos atakuoti čia, dar kartą. Ir kas gaunasi? Finale gaunasi, kad vis tiek yra geras žaidėjas su kamuoliu, ar tai pirmas, galbūt tai antras numeris, kuris prisiema kamuolį viršui ir tai yra jau trečias, galima sakyti, pick and roll situacija žaidimo, bet jau tai yra viršui. Yra labai daug erdvės ir paprasčiausiai geri žaidėjai tą daro, tai dabar šitas pirmas su penktu, skaitama gynyba. Jau čia yra persvara ir iš karto yra taškai. Netgi va, matos šitoje situacijoje, perimtas kamuolys, nėra kažkokio tokio padrikumo. Ir vis tiek sistemiškai sužaidžia. Jo, jie visiems yra viskas aišku, kadangi tu susidėlioja savo taisyklės prie to transition pick and roll'o. Jeigu nėra kažkokios va, situacijos, kur yra tikrai persvara, kur tu gali lengvai pelninti taškus, jau iš karto jie eina į derinį, net nereikia nieko nei rodyti, nei ką. Ir vėlgi čia yra tuščias kampas, žaidžia. Nieko, kaip pirmatos persvaros nėra, tai jie pradėsi toliau. Dabar galvomas, kad šitoj pusėje jau yra du žmonės, tai va, čia jau jie turi susitarę, kad yra vienas žmogaus skirtimas, kitas žaidžia į hand-offą. Ir vėl, kas baigėsi, nieko neatsitiko, bet yra viršui priimtas kamuolys, vėl žaidėjas, kuris dažniausiai būna geriausias pick and roll žaidėjas, su penktu numeriu arba ketvirtu, žaidžia. Ir vėl yra taškai. Jeigu žiūrėtume, tai yra jo pirmas sezonas, 2018-2019 metų. Tokia irgi gana paprasta. Jie visą laiką pradeda su stagė užtvarą. Dabar čia mato tokia nestandartinė sudėtis, bet jie saitį žaidžia ketvirtoj. Prisiema pirmas arba antras čia numeris. Tas, kuris gerai, iš tikrųjų, kuris gerai žaidžia pick and roll, greičiausiai būna žaidėjas tas. Visą laiką yra statoma flerinė užtvara čia. Ir jeigu yra kažkokia klaida, visą laiką bandoma yra nubausti, kaip šitoje situacijoje. Surizikavo jo per apačią, jos atveju patys žinom, koks yra metikas. Tai yra vienas geresnių Lietuvos. Ir kažkai. Sekantis sezonas, ketvirtoj pozicijoje, Akičių žaidžia, vėlgi, lyg ir ėjo per viršų, paprasčiausiai perskaitė, kad gynyba nepasiruošus padėti. Kirto po krepšiu, vėl yra taškai. Ir vėlgi, jeigu nėra persto, kaip šitoje vietoje su taroliu rizikavo, tarolis nėra geras metikas, niekas nesustoja, yra iš karto antra opcija, iš karto eina žaisti 2-2. Yra patogu žaisti, nes gynyba galvojanti yra, nes vyko prieš tai užtvaros, kažkas tai kažkur tais bandė padėti. Ir yra taškai. Tai. Labai kas gerai, kad tokius trumpus derinius tu gali žaisti išsimesdamas iš šoninės galinės linijos. Netgi nereikia tau naujo kažko tai skurti, paprasčiausiai tą pačią situaciją pasiemi, tik tai žaidėjas ne aikštelėje, jis stovi už galinės linijos.
vėl primtas kamuolys, flerinė užtvara. Ne, žaidimas to pick and roll. Tai va šitas derinys pasieina. Ir dabar, jeigu grįžtume į šį sezoną, vėl yra lygiai tas pats. Vėl yra stagger atsidarymas. Kas yra gerai, kad tu gali, kai žiūrėjai šonis įsimetimas, tu gali čia palikti ir trečią numerį, nes tau nereikia išsivaryti kamuolio. Ir vėl yra žaidimas 2 prieš 2. Avinalis tukuoja. Žaidėjas. Kur buvo neigiamai priklausomi ir teigiamai priklausomi. Tai va čia yra visokiai. Esmė, kad joj, kai žaidėjas atsivaro ir jis tau vat, vat pirmuose. Matot, jeigu pažiūrėtumėte į laiką 4, nu, tai yra metimai 8, 9, 10 sekundėjai. Kad tikrai yra rungtynis su Žalgiriu pataikė, būna, būna kad tokie momentai nepat. Tokios situacijos va, dažnos, kažkur vyksta, matosi, kad derinys yra ne jam. Matosi, kad derinys čia yra kažkur nori užtvarai, čia išbėga liktis, norėtų kažkas tai būt. Labai dažnai nutraukia, labai dažnai nutraukia, bando. Labai prastas pataikymas dvitaškių yra, ten 20% nesiekia, net 30% efektyvumas, tai sakyčiau, tai irgi labai yra jau daugiau, labai daug, sakau, nutraukiamų derinių ant savęs ėmimuose, tikrai yra gerų epizodų. Daleiskime šitą situaciją, kaip ir taktiškai, lik ir viskas yra daroma jam, jisai stato užtvarą, gynyba vėluoja, jam užtvarą, jisai išeina metimui, bet vat klausimas, ar 14 sekundėje tau reiktų va tokį sudėtingą metimą mesti? Ar tai tikrai yra? Ar yra tas... Jau nelabai patogiai pastatęs kojas ir varžovas kaip prispėjo. Gynyba visiškai, aš tai pažiūrėjau, būdamas treneris, sakyčiau, čia yra gera gynyba. Aš tikrai sakyčiau, čia gera gynyba ir net jeigu rimestų, sakyčiau, nu ką aš tada, daugiau yra būda. Tai va, sakau, man labai krenta į akis va, šitas dalykas. Ir va, rungtynėse su Žalgiriu, jie kaip ir laimėjo tas rungtynės. Bet jie buvo susipasidarę tą persvarą, aišku, jo dėka, jisai buvo momentas, kad tikrai daug viskas sumetė sunkių metimų, labai buvo svarbus tose rungtynėse. Bet po to Žalgiris vienu metu pradėjo keistis, dabar jeigu pažiūrėtumėt ataką po atakos, čia eina visos atakos, jisai 6 atakas užsibaiginėjo pats. Taip, čia ta blogesnė jo atkarpa. Jo, ir visos jos buvo, jie keičiasi, jisai neieško kitų variantų, žaidžia pat su savim, vėlgi, be idėjos, ką perdavimas. Vėl tuščia ataka. Dar sekantį ataka. Šiaip, kalbant apie galą rungtynių, Žalgiris visai neblogai pradėjo keistis ir ta gynyba pasiteisina, bet Žalgiris nieko negalėjo užpulti. Tai va, galbūt būtų užpuolę, galbūt būtų kitai viskas pasibaigę, bet vėlgi laikomas kamuolys ir... Čia Lipkevičius tik gelbsti atkovotų. Dar sekantį ataka. Vėl laikas į pabaigą. Veidėjai nusimetimas, vėl gauna perdavimą. Žingsniai. Dar sekantį ataką. Vėl žaidžia įsikeitimas. Čia dar Žalgiris turėjo galimybę užsikabinti, jeigu būtų užpuolęs. Taip, apie ką aš ir kalbu, taip, kaip ir juos išgelbėjo realiai apie kabelį tą gerą atkarpą trečiam kelinį. Vėl, taip, Paulių Valinską aš matau nekantraujantį vis kraštai rodantį kokius nors gestus. Taip pat, sakau, mes esam tų tokių pavyzdžių turėję visur. Mes ir ryte esam turėję, kur atrodo žaidėjas kaip ir gražiai, statistika nėra bloga, bet kažko komandai vat, nežaidžia. Tai vat, ar tik nebus, vat, sakau, dar aš negaliu iki galo atsakyti, galbūt aš būsiu neteisus čia, galbūt jis nustebins iš kitos pusės. Bet... Man krenta akis, kad truputėlį per daug jisai imas iniciatyvos ant savęs, ypač kai efektyvumas nėra toks geras jo. Tiek apie Lietkabelį. Ačiū labai Mindaugai, sekite ir toliau mūsų rubrika ant lentutės. Ant tos lentutės, tarsi ant lėkštutės, mes jums pateiksime ir patieksime visas LKL komandų žaidimo subtilybes. Likite su LKL TV kanalu ir sekite įvykius jame.